Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki, kaip gyvenat? Mano vardas Timūras, žiūrite laidą Duok paskambint. Viskas, ką mes čia darom, pasikviečiam žymų ir mylimą Lietuvos žmogų, atimam iš jo telefoną su meilė ir tada patiriam daug smagių nuotykių. Šiandien mano viešnia gražių, labai gražių garbanų ir akių savininkė Gintarė Šmigelskytė. Labas. Labas. Duok labuką. Kaip gyveni? Gerai. Labai gerai. Čia natūralas savo garbanos, ar čia kažką reikėjo daryti? Natūralis. Rimtai? Taip. Labai gražu. Taip. Labai. Aš vat žiūrėjau dar prieš filmavimą, negalėjau atsižiūrėti. No. Labai žavu. Nu, man visada tai buvo, ar pradėjo garbanuotis kažkada? Taip, tai visada. Ir mano mama, mano mamai išlikštų liest plaukus. Turim tai. Taip. Tai jinai man juos visada labai trumpai nukirpdavo, kad nereikėtų niekaip rišti. Tai tu dabar atsiauginai maksimaliai, kaip taip, įmanoma, ne? Taip, toks kerštas mini. Okay. Tai tu norėtum jau kaip Šakyra iki užpakalio, kad būtų? Šiaip visai gal ir norėčiau, bet man kažkaip jie nelabai auga. Nu, plaukų toks yra likimas, jie lietai auga. Bet ypač viena, garbanoti, nes jie susisuka ir tada taip, nekinta taip, tas ilgis. Prašom labiau garbanoto plaukų ir greičiau. Jo. Taip. Oi, apie garbanas tiek, kadangi čia yra laida apie telefonus ir žmonės juose. Kada tu pirmą kartą gavai telefoną, gavai dovanų galbūt, ar tu įsigijai jį? Vat pirmas pas tave, kaip atkeliavo? Pirmas telefonas, man atrodo, iš močiutės. Rimtai? Kaip čia iš močiutės? Palauk. Jo, nes mano močiutė turėjo tokį telefoną, kur vadinasi Trium. Trium? Telefonas Trium? Taip, toks nespalvotas, dar turbūt prieš Nokia. Ir aš atsimenu, kad jinai man jį atidavė, nes man jisai labai labai patiko. O jisai man labai patiko, todėl, kad pas jį ant ekrano buvo toks drugelis, tas pikseliuotas, ir jis biški judėjo. Ir man čia buvo magija. Tai... Geras. O polifoninės melodijos jau buvo, ar tiesiog... Belekai? Ne, dar ne. Dar ne. Ne. Bet aš jį tiesiog dabar... papasakau ir prisiminiau, kad aš tiesiog jį visada, nes aš žinau, kad močiutė į sekciją laiko. Aha. Ir aš, kai jos nebūdavo, aš jį pasimdavau, pavogdavau ir eidavau į lauką rodyti savo visiems draugams. Labai, labai rizikingas planas. Niekada nebuvai užtikta? Ne, nu aš taip gudriai. Okay. Jo, žodžiu, jo, tokia gudri buvo. Planuotoja laiko gera. Jo, aš tiesiog žinau, kada jinai maždaug grįžta iš darbo, kad man reikia grįžti, padėti telefoną ir tada grįžti lauką. Eina savo, Gintarė, tu galėtum būti geras vagis, nes tu viską taip nuskanuoji, kad tu žinai minutę į minutę, kada kas kur būna. Jo, bet negalėčiau, nes aš labai nemoku ten meluoti, apsimetinėti, man iškart išrausta žandai, tai jeigu manęs kas nors paklaustų, aš sakyčiau, ne, ėmiau, atsiprašau, negalėčiau pradėti. Visada tai būdo. Esi netekus telefono, kokiu nors vagystės, apgavystės būdu? Ne, nesu, bet esu pametus ne kartą ir pusny buvo, kad nu, į mašiną lipau ir buvo toj stovėjimo aikšteliai pusnis ir jisai įkrito ir mes nuvažiavom ir aš tik po kurio laiko susivokiau ir grįžom ir dar radau pusny. Ir dar buvo, kai Londone gyvenau, aš kai studijavau, tai šunis vedžiau, čia buvo mano toks day job. Ir tada aš parke jį pamečiau, bet aš labai tokiam geram rajone gyvenau ir aš su kompu bėgau, nu, nes čia buvo jau tas iPhone'as, kur find my iPhone, ir aš su kompu grįžau į tą parką, ten, kur paspaudė, kad skleistų garsą ir tai vaikščiau ir ieškojau. Daug paskambint. Oh my God. Kągi tu dabar valdai? Štai koksai juodas, gražus, žiūrėkit, ekraniukas, bet net be įbrėžimų. Dangtelis irgi, viskas kaip ir... O, čia matytas, papasakau, ką čia per dangtelis, čia matytas dalykas. Čia gavai dovanų? Ne, čia pirkau internetu. Pirkai internetu. Kodėl pirkai, nes visi perka dabar? Nes gražu. Nes gražu. Labai faina. Okei, ką mes šiandien... What? Pala, jūs pažiūrėkit. Kas čia per... Instaliacija. Čia instaliacija. Lazeris. Kas nutiko?
Tai kelios dienos prieš jums paskambinant mane pakviesti laidą. Aš tiesiog buvau parke ir jisai man nukrito. Ir aš aišku... Dėl parkas. Tau negalima telefonui parke eiti, Gintarė. Viskas. Jo, reiks. Bet buvo visai įdomu, nes jisai nukrito va taip va ir aš galvojau, dėjo, kad tik nebūtų sudužęs, kad tik nebūtų sudužęs. Ir taip pakėliau. Nu ir buvo jisai išjungtas ir galvojau, o, nesudužo. Ir tada įjungiau ir galvojau, o, ne. Bet aš nesu matęs tokio dalyko dar iš vis per mūsų jau dabar vieną sezoną su trupučiu. Tokio dalyko aš nebuvau matęs. Labai įdomu. Pirmoji beveik užduotis pavadinimu bauda. O dieve. Bauda yra tik tam, kad tau būtų drąsiau atlikti visas kitas užduotis. Nes gali būti taip, kad bus kažkokia užduotis ir tu sakysi, ne, man per baisu, aš nenoriu. Ne, aš negaliu. Tada mes galėsim padaryti baudą ir keliauti į kitą užduotį. O bauda yra paprasta. Mes turim čia instagraminių storių pavyzdžių. Čia yra tekstukai, kurį kažkur išsitrauksi, aš įrašysiu, užsaugosiu, bet nekelsiu, kol galbūt prireiks arba neprireiks. Labai tikiuosi, kad neprireiks, retam jau čia reikia, gal kokie 2-3 atvejai tai buvo. Pažiūrėkime, kiek sėkminga bus tavo ranka. Kraščiukas, ne? Gerai, gerai, gerai. Paskaityk garsiai, kągi tu ten tokio išsitraukiai. Nusprendžiau, jog reikia pakeisti man įvaizdį, nes puikiai suprantu, jog tikrai esu populiari, bet vis to įvaizdžio gražaus neišeina sukurti. O stilistai, kuriuos pažįstu, nemoka manęs gražiai aprengti. Gal mano sėkėjų tarpė yra stilistų, kurie gebėtų man pagelbėti? Va, nu žiūrėk, kiek sėkėjų turi čia toks klausimas, kurį tu privalau užduoti dabar? Ar bus ten tarp jų, ten, pavyzdžiui, žmonių, kurie stilistai? Stilistai? Nežinau, aš... Pseudostilistai tada bent jau. Tai visi pseudostilistai. Šiaip, man atrodo, kad jeigu istorija paklausi klausimo, kad ir kokia tai būtų tema, tai tikrai daug žinovų atsiranda. Okei, okay. Kaip ir krepšinio trenerių mes turim, taip, futbolo visokių ekspertų, taip ir stiliaus žinovų stiliaus pilna. Irgi, manau, labai pilna. Gerai. Tai aš dabar norėčiau, kad tu savais žodžiais pasakytum visą šitą reikalo esmę, kad tu, žodžiu, nori dabar čia visiškai atrasti save iš naujo ir tu ieškai instagraminių žmonių pagalbos. Okei? Okay? 3, 2. Tai aš nusprendžiau, kad norėčiau pakeisti savo įvaizdį. Kadangi esu viešas asmuo, daug kur matoma, ir, bet kažkaip niekaip nesugebu susikurti įdomaus, išskirtinio įvaizdžio. Todėl norėjau paprašyti jūsų ir pasiklausti, ar mano sėkėjų tarpė yra žmonių, kurie yra stilistai ir galėtų man pagelbėti sukurti unikalų ir nerealų įvaizdį. Nu, bravo! Pirmoji jau dabar tikra užduotis pas mus laidoje vadinasi skambutis draugui. Viskas, ką čia reikės padaryti Gintarei, išsitraukti tikrai labai paprastą klausimą, į kurį galbūt atsakymą žino jinai pati. Bet kažkam iš tų žmonių, ką aš pasiūlysiu, mes skambinsim, gali būti, kad tai yra seniai pažįstami arba seniai kalbėti draugai, seniai bendrauta buvo su jais, ir tu jiems turėsi užduoti klausimą, jie kai pakels ragelį, tu turėsi lygiai minutę tą atsakymą iš jų gauti. Jie galės googlint, ieškoti internete, klausinėti aplinkinių, rėkti vidurį gatvės, pasakykit man prašau, bet jie per minutę laiką to turės atsakyti. Tai viskas labai nesudėtinga. Pažiūrėkim dabar, kurį klausimą tu dabar ištrauksi ir ar tu žinosi pati atsakymą į jį. Pažiūrėkim, taip. Iš kokio riešuto gaminamas marcipanas? Nu, ir iš kokio riešuto marcipanai gaminami? Iš šito, almond, kaip tai. Tai yra? O jeigu, tai tu dabar lietuviškai pasakė, kaip angliškai būtų? Migdolas. Migdolas, teisingai. Bravo, yeah. Gintarė šaunuolė. Tai tau dabar reikia tą patį atsakymą gauti, nors ir tu žinai atsakymą, tau reikia, kad tas žmogus pasakytų. Tu jam galbūt ten kažkokias užuominas galės sakyti. Tu gali sakyti, kad esi filmuojama. Čia viską išpasakoti, kaip tu nori, tik tai tavo brangios sekundės tiksiesi niekur. Taip. Tai nerimi dabar į tavo mes... Adesu. Kontaktus čia pas mane, aš kadangi daugiau per Facebooką bendrauju, nei per kontaktus, tai pas mane tokių labai random. Pažiūrėsim. Ir dabar labai kas yra įdomu, pusę aš jų nematau. Aš matau tik vardą. Bet aš tau galiu pravesti workshopą, kaip naudotis. Aš mačiau, kaip tu darai, žinok, čia labai gudrus būdas. Taip, gerai. Kas yra auklėtoja? Tai čia yra mano mokyklos, mano klasės auklėtoja. Tu ją dar turi, nu, kontaktuose? Tai aš sakau, kad aš nesinaudoju kontaktais. Wow. Šiaip net nežinau, ar tas numeris dar tai, palauk, yra. Tai tu messengerį naudojas labiau? Jo, jo. O ten, bet bus ten ir turbūt belekas tenais tarp jų. Ta prasme. Nu, visokie keisti ten, šiaip draugus priimti, nedraugai. Jeigu aš eičiau tavo messengerį. Nelabai šiaip.
Ai, likim, kur esam, man čia patinka. Aušrytė, matau. Kas yra Aušrytė? Aušrytė yra mano buvusi klasiokė. Nu, ta prasme, jinai buvo paraleliniai klasiai. Aha. Ir aš anksčiau turėjau tokį... prikola, taip. Kad jeigu aš įsirašydavau naują numerį, aš paklausdavau, kaip tu nori, kad aš tave pavadinčiau. Tai jinai taip buvo pasakę, Aušrytė. Tai, geras, taip, ir liko Aušrytė. Ir liko Aušrytė. Kada paskutinį kartą kalbėjau su Aušrytė? Tai turbūt 12 klasė. Rimtai? Jo. Tai jau čia būtų apie ką pašnekėti paskambinus. Kas yra Bogdan? Čia irgi yra random numeris. Čia aš buvau Bulgarijoje su tokiais mainais ir jisai buvo vienas iš žmonių tenais. Ok. Kas yra Braškė? Ai, Braškė yra mano draugė. Jinai, kaip ir skaitos mano draugės draugė, bet nu, ta pati Hebra, tai... O koks yra Braškės tikrasis vardas? Kotryna. Kotryna yra Braškės. Kaip nuo Kotrynos iki Braškės? Nu, jos pavardė yra... Braškienė? Brašiškytė. Brašiškytė. Labai gera pavardė. Brašiškytė, faina. Kas yra Darius Kosmosas? Koks čia kosmosas buvo su Darium? Čia yra produceris Kosmos Theater. Ai, tai Darius nėra jau toks kosminis, tiesiog jis yra, supratau. Dariau, pasirodo, tenka pasistengti labiau. Iki kosminio Dariaus dar trūksta. Pas tai yra... Ne, jam visai netrūksta šiandien. Rimtai, kosminis toksai. Ok, linkėjimai į aukštybės. Kas yra, pas tai yra keli dėl. Yra dėl darželio, dėl kompo, dėl kofein Renata. Kas yra dėl? Kaip atsiranda dėl? Dėl tai atsiranda, kai man reikia kažkokius tvarkyti reikalus ir tada aš net nesivarginu žinoti vardo, o tiesiog parašau dėl ko skambina. Dėl kompo, jeigu ten atidavau kompą, dėl kofeino, nes kažkada aš ten turėjau skrajutes klyjuoti, tai turėjau su tuo žmogum kalbėti. Okay. Tai tokie. Kas yra Eglė MZ12? Aš studijavau muzikinį teatrą, tai su MZ yra arba mano kursiokai, arba vyresni, arba jaunesni. Tai aš, kadangi buvau MZ13, tai jinai už mane metais vyresnė. Aš galvoju, kažkai per kodas, kažkaip prie žmogaus pridėtas toks keistas. Yra, pavyzdžiui, Elena. Kas yra Elena? Elena yra mano teta. Tavo teta? Kuri gyveno Danijoje. Dabar? Jo. Jinai gyvena Danijoje. Kada su teta Elena kalbėjo paskutinį kartą? Seniai, man įdomu, ar tas numeris suveiktų iš tikrųjų. Palauk, pažiūrėkim, yra... Ar jis lietuviškas? Lietuviškas. Jo, tai gali būti, kad jis... Nerasime Selenos, jo, ne? Bet galima ją per Facebooką rasti. Nu, aš dar norėčiau pažiūrėti, kas čia pas tave dar yra prie tų kontaktų. Yra šiaip labai gerų čia pas tave. Yra... Tik tais jie tokie tušti. Gabrielė Fut yra. Fut Gabrielė. Tai čia irgi yra kodas. Aš, kai buvau mokykloje, lankiau Forumo teatrą. Ten tokia, žodžiu, vaidinomės kartu. Tai jinai irgi tenais buvo. Okay. Tai jinai dabar gyvena, norėjau sakyti Ukrainai, bet ne Ukrainai. Kažkur kitur, ne? Airijoje, va. Okay. Tai tu, bet tu kaip to žinai apie žmonės, kur kas gyvena, ten turbūt kiek vaikų turi, ten kas ten, kaip ten ką. O numerio nežinau. O numerio nežinai. Nu, nes... yra Inga choreografė. Kas čia per Inga choreografė? Ai, čia yra, aš vaidinau muziklę Čikaga, tai ir jinai buvo choreografė. A, gera choreografė. Jo, nu, ta prasme... Pauzė šiaip ilgoka buvo prieš atsakant. Nu, turim vienį daug visokių idėjų, tik tais labai daug buvo permainų, tai būdavo sunku informaciją įsiminti. Stabilumo linkim labai. Labai stabilumo ir susisprendimo. O kas, pavyzdžiui, Jurka yra? Ar Jurka? Ai, čia mano tėčio bendradarbis. O, kaip įdomu. O Katažina yra, matau? Katažina yra mano buvusi kaimynė. Iš vaikystės. Iš vaikystės netgi? Jo, čia vat beveik iš tų laikų, kai aš triumą rodinau. Nu, geras. Gal truputį vėliau, bet jo. Geras. O tai ką jis dabar veikia, kur jis yra? Nežinai? Niekur nežinau, neįsivaizduoju iš viso. Būtų įdomu paskambinti, bet bijau, kad numeris bus ne tas. Yra kiečiausia toks kontaktas. Kas yra kiečiausia? Kiečiausia. Yra numeris. Lietuviškas. Mes radom kiečiausia. Ir dabar sužinosim, kas čia yra, kur tai yra, kas yra kiečiausia. Aš nežinau, bet man atrodo, kad čia yra kažkokia mano mokytoja ar kažkas tokia. Rimtai? Kiečiausia. Už ką galėtų žmogus pas tave tavo hierarchijoje? Kiečiausia. Būti kiečiausia.
Nežinau. Labai įdomu. Šiaip dabar visai įdomu man pačiai pagalvoti. Aš kažkaip taip ir neprieinu prie žmonių, kurie yra arčiau tavęs. Kas yra Lina, pavyzdžiui? Nežinau. Yra tiesiog Lina. Just. Lina ir tiek. Ir tik viena, beje, šiaip Linų Lietuvoje yra va tiek ir tiek, pas save tik viena. Yra kontaktas, cituoju, vyras, dvitaškis, daug žvaigždučių, tada šitas, kur eina eta, slešas, ten žodžiu dar ženklų krūva ir M pabaigoj. Kas čia per vyras? Čia mano draugė Monika. Kaip? Žodžiu, mes irgi esam draugės nuo labai seniai ir čia toks buvo bairis, kad aš ją užsivadinau vyru, o jinai mane užsivadino žmona. Rimtai? Jo, ir aš taip ir nepakeičiau. Labai gerai. Jau gal reikėtų. Tarp kitko, jinai dabar jau yra vedusi, tai turi... Tai puikus pretekstas. Paskambinkim vyrui, bučiniukai, laižiakai, M pabaigoj. Paskambinam ir pasižinosim, ką veikia, kaip gyvena, susipažinsim. Bet jeigu aš tik minutę turiu, tai negaliu pakalbėti. Ar turiu minutę tik tais, kad atsakytų? Minutę turi viskam. Jinai pakelia ragelį ir tu gal išsiaiškink pradžioje su klausimu, o paskui mes pašnekėsim. Ne? Gerai. Gerai, ko vardu draugė? Monika. Monika, vyras, laižiakas. Nu, nuostabu. Jeigu jin pakelus. Bet čia bent jau realus numeris. Klausau. Labas, Monika. Klausyk, aš čia tau su tokiu neįtema klausimu paskambinau. Tu gali biškai ten man atsakyti? Nežinau, žiūrint, koks klausimas. Nu, labai paprastas. Iš kokių riešutų yra daromas marcipanas, aš pamiršau. Migdolo? Taip. Bravo, 20 tik sekundžių. O dabar galim pašnekėti. Labas, Monika. Labas. Mano vardas yra Timūras. Pas mane laidoj, duok paskambinti. 2TV kanale šiandien yra Gintarė. Ir aš einu tiesiog jos telefoną paėmęs per jos kontaktų, žinok. Mes čia labai smagiai leidžiam laiką, kaip tu gyveni. Nu, neblogai, dabar dar geriau pasirodo. Malonu. Žinau, iš kokias marcipanai. Va, mes sužinojom. Man dar įdomiau būtų sužinoti, ar tu žinai, kaip tu esi vis dar užvadinta Gintarės telefone? Monika Forumo teatras. Ne, tu pasvajok apie tokį užvadinimą. Tu esi, cituoju, vyras, trys bučiniai, belekiek laižiakų, slešas, vėl laižiakai ir M pabaigoj. Okay. Kaip atsirado šitas užvadinimas, gal tu atsimeni? Ne mano žmona. Sakiau! Jė, labai, labai žavu. Klausiai, kur mes tave prigavom, ką tu veiki? Dirbu. Dirbi? Jo. Iš tikrųjų, ar iš namų apsimeti, kad dirbi? Aš iš namų, bet niekur kitur ir nedirbu, tai supratau. Visą gyvenimą neišėna apsimetinėt, bet... Nu, bet Monika, sveikinu tave, tu padėjai šiandien Gintarė pelnyti pirmą tašką pas mane laidoj. Yeah. Ir man labai smagus taim susipažinti, tai geros tau dienos linkiu, iki. Dėl. Ačiū, Monika. Ačiū. Iki. Ate. Nu, bravo, sveikinu tave. Monika, tu šaunuolė, puikus labai vyras, žmonai Gintarė. Padėjo. Nuostabu. Ir aš džiaugiuosi, žiūrėk, dabar dvi draugės dar arčiau viena kitos. Sveikinu, pirmas taškas tavo sąskaitoj, mes važiuojam į kitą baisesnę užduotį. Antroji užduotis pas mus laidai vadinasi comment out. Čia Gintarė netrukus išsitrauks gan piktą komentarą ir kažkam jį įrašys iš savo sekamų žmonių į vieną postą. Tiesiog, just like that. Ar tu esi komentuotojai, ar tu komentuoji žmonėm? Ne, niekada. Ne, tu tik labai, žiūri. Aš nebent, jeigu ten vestuvės, vaikai, tai sveikinu tos tokius tik okay. Tais rašau. Kaip faina, kaip gražu. O kaip gaila, tai nerašai. Gaila, kad tik tai taip nusifotkinai. O tikrai gražesnė moteris. Ne, aš kažkaip linkusi į pozityvą, nes ir taip ten labai Aha. daug būna. Okay. Tu Instagrame ar Facebook'e labiau gyveni? Facebook'e, labai džiugu. Tai mes dabar pažiūrėsim, kokio piktumo komentarą tu išsitrauksi. Yra du, nes blogą mes nelabai čia mėgstam šitai laidoj. Šitas tikrai? Taip. Prašau, paskaitykite. Nėra tokio baisaus žodžio apibūdint tavo... Daug taškis reiškia, kad mes pagal kontekstą pritaikysim. Į kažką atkreipsim dėmesį ir pažiūrėsim, kas tas tavo to žmogaus, mums čia labai kliūna.
Nu, pažiūrėsim, aišku, nuo nuotraukos priklauso. Mhm. Jeigu pamatysi. Atsidarau tavo Facebooką. Nu, čia kažkas matosi. Atsidarau tavo Facebooką. Yra pirmasis Urbstv, aš žiūriu sekamas. Ir čia yra kolegės. Nu, kolegė turbūt nuotrauką. Pažįstamas esat? O Neida, taip. Va, Neida. O Dieve, šiaip net tie gerai pažįstamas, kad... Abi garbanės, abi va tokios šaunuolės. Ja. Neida, jeigu mes tokie... Nu, aišku, čia gautasi, žinai, kad jeigu tu rašai po producinės kompanijos įdėtą nuotrauką ir tu, pavyzdžiui, komentuoji jos, kas čia galėtų būti? Tatuiruotė? Tatuiruotė, taip, toks asmeninis pasirinkimas. O tatuškė, tipo siaubas. Iškirptė. Kad iškirptė tvarkoje, aš ne, tai tu nematai. Aš matau, aš profesionalas. gerai, mes pasiliekam šitą mintį, einam toliau pažiūrėti, ką tu sėki. Kas yra Vilius Trakys? Parodyk. Tu jį sėki. Ai, jisai, mes iš Klaipėdos muzikinio teatro jisai yra. Aktorius? Jo, jo, jo. Okei. Okay. Vilius Trakys su labai gražia odinės triukė. Vilius ne, bet Trakys. Jis irgi nesuprastų tikrai. Vilius Trakys, jie akivaizdžiai labai didžiuojasi. Nes aš su juo kalbėjau gal du kartus. A ne? Ir viskas? Jo. Tai tu įsivaizduoji, kokie būtų? Aš manau, kad kažkaip sureaguotų gal vis tiek. Nu, nežinau, pasigautų, apmėtytų mane kiaušiniais. Arba nu, susidraugautumėt galbūt labiau. Nu gerai. Nu, Viliaus tas triukė man kol kas visai patinka. Zigmas Baranauskas. A, va jam galima parašyti tikrai. Okei. Okay. Kas yra Zigmas Baranauskas? Papasakok Lietuvai. Pristatyk žmogų. O dieve, ar jį reikia pristatyti Lietuvai? Aš manau, kad reikia. Va, įdomu, ką tu apie jį pasakysi? Aš net nežinau, jis tiesiog jo vardas ir pavardė jį, manau, visai apibūdina. Nu, jis yra aktorius, mes esam kolegos, dirbę kartu, bet jis kur kas daugiau. Zigmai, silpnokas pristatymas, ne? Aš jaučiu, kad tikrai, kai sako, jo vardas ir pavardė viską pasako, tik nėra ką pasakyti. Zigmas yra tikrai nuostabus žmogus ir labai... Taip, labai linksmas, tai jam tikrai taip. Galima parašyti ir jisai dar ir atsakys, kaip nors įdomiai. Padėjau technikę praeit parašęs. Okei. Okay. Beje, įdomi detalė. Aš esu filmavęs vieną klipą vienai lietuviškai grupiai ir mums reikėjo pagal scenarijų, nes vyrų grupė, merginos, kuri norėtų krūtinę pliką parodyti. Zigmas sako, toj, suskambina, kitą dieną atvažiuoja. Nu, aš sakau, nu. Zigma draugose turėti reikia. Čia jau, ta prasme. Gerai, aš einu toliau, ieškau, kas yra, pavyzdžiui, Getsko ar Gekau? A, Geko tai yra Anglijoje įsikūrusi teatro trupė, fizinio teatro ir šokio. Fizinis, kas yra fizinis teatras? Aš žinau, dramos teatrą ir viskas. Čia, nu, čia yra kaip vienas iš žanrų ir vienas iš, nu, viena iš metodikų, kaip kurti teatrą. Kur yra... Kas yra nes aš, nu, fizinis teatras, man arčiausiai kokia, žinai, sporto salė, kur žmonės rėkauja kilnodami. Ne, iš fizinio ne. Čia yra, kur nestatiška vaidyba, kur, vat, kaip operoj, nu, gal dabar jau taip nebūna, nenoriu čia įžeisti. Bet tai yra toks teatras, kur aktoriai dirba visų kūnų intensyviai ir visokių jo formų būna, artėja link šoka, pas Koršnovo nemažai būna tos fizinės ryškos tokios. Geriau vieną kartą pamatyti, negu ilgai klausytis. Aš jums rekomenduoju nueiti ir pamatyti taip, į Londoną Geko teatro arba pas tą patį Koršunovą. Aš apsisprendžiau. Zigmas, ar ne? Zigmas. Tebus tai Zigmas. Nežinau, kaip tu žinutę parašysi, nes šiandien velnio nesimato, bet tavo užduotis yra parašyti komentarą. O, gerai, kad neilgas. Nėra. O, Dieve mano! Gerai, nėra ir mes, tokio... Jo plikė, pavyzdžiui, jo plikė atkreikim įdėmėsi, nes vyram dažnai būna kažkodėl ties lenkantis plaukiai didžiausias siaubas. Koks skirtumas? Nu ir kas? Ne? Jo, aš turiu tokį dalyką, kad man yra labai baisu blogus dalykus sakyti. Ar čia, bet ar čia aš visų draugė, žinai, visada noriu būti ir labai bijau. Bet žiūrėk, tu parašysi, kad nėra tokio baisaus žodžio apibūdinti tavo plikę. Ir tu tiesiog pasakai tiesą žmogui, kodėl dabar tiesa yra dabar blogai. Nu, kada tai yra blogai? Tavo pli... O tai gal galima bent kažkokią šypsenėlę uždėti? Galima. Mes leidžiame emodžiukus, ten visokius, kokius tik nori. Dabar tu gali emodžiukai siūsti papildomą žinutę. Jūs kad matytumėt, kaip dreba pirštai gintariai.
Jis atrodo, kad čia dabar, žinai, traukia kulką iš žmogaus, kuris kerpa laidiuką nuo bombos raudoną arba mėlyną. Aš dabar galvoju, koks čia nugesintų tą komentarą. Tu gali specialiai užaštrinti, nes mums būtų labai įdomu su žiūrovais vat kartu sužinoti, ar Zigmas kažką atrašys, kol mes čia toliau išnekėsim ir pramogausim. Gerai, aš uždėsiu beždžionę su uždengtom akim. Gerai, liktai tu gėdijas savo komentaro. Gerai. Bet labai įdomu sužinoti, koks kitas Šiaip jisai tai turėtų tikrai atsakyti, nes jis toks greitai reaguojantis. Aš manau, kad Zigmas, žinai, kaip tau, jeigu atsakytų, atsakys to žodžiu, kurio tau trūksta čia. Koks yra tas baisus žodis, žinai. Ai. Nes jis tik yra išradingas. Taip. Gerai, laukiam, sužiūrėkim. Pala, va. Bravo. Važiuojam. Spaudžiam post, yra. Bravo. Turim. Aš sveikinu tave, tu padarei be nesunkiausią užduotį pas mus laidoj, o dabar trečioji. Nu ką, Gintarė mojuoja rankom, liktai jau taip karšta būtų. Na jo, visai šiaip jo. Kažkaip pamsa normaliai. Draugai, dabar telealijas. Telealijas yra labai smagus žaidimas. Čia šitoj užduoty tau reikės išsitraukti vieną iš dviejų kortelių. Toje kortelėje yra 10 žodžių. Ir tau jos reikės paskambinus kažkam apibūdinti, o žmogus jos turės įvardinti. Viskas labai paprasta. Tu turėsi vieną minutę laiko vėl nuo atsilieptos skambučio, papasakoti, kas čia vyksta, pradėti pasakoti apibūdinimus ir pažiūrėsim, kiek to žodžio pavyks įveikti. Čia tu pati rinkėsi, kam skambinsi. Dabar. Mm. Kas yra tas žmogus? Kas greitai aliesą žaidžia. Taip, arba kuris tau dabar mažiau klausimų uždavinėtų, kuris iš karto neišėtų, kur esi, ką darai, ką čia, kur mano raktai ten, žinai, kad iš karto žaistų. Kas tai? Iš ko rinkės? Mama kokia nors? Nu, mama, tai jo, visada toks okay. saugus variantas taip, yra. Taip. Tėtis lėtai reaguoja. Nu, tėčiai tam yra, kad neskubėtų. Turiu brolį, kuriam 11, galiu jam paskambinti. Geras, ko vardu? Vilius. Vilius, dadam brolį. Išsitrauk dabar kortelį, tik jos neapversk. Bet ar tikrai Vilius? Nu, davai. Ai, nu, kodėl ne? Išsitrauk kortelį. Labai sudėtingi žodžiai, jos... aš jau pakeisti nebegalėsiu. Ne. O jeigu jis nepakels? Tada skambinsim kažkam kitam. Ai, gerai. Tai kortelės tik neapversk, apversi, kai atsilieps kažkas, ką mes skambinsim. Gerai, dabar pasidėk, kad nematytum, nes visiems taisyklės vienodos, kad nepradėtum, žinai, jau čia gudrauti, negu, anksčiau negu kiti. Susirask Viliaus telefono numerį. Ne, klausimas, ar aš jį turiu. Ne, gal turiu. Brolio numerį? Nu, čia būtų įdomu. Nu, jeigu ką skambinkti per ten, kur tu jį tikrai rasi. Nu va, bet jis... Gerai. Gerai. Tikiuosi, garsakant įsijungti. Jam gali reikėtų paaiškinti, nes jis, žinot, nesupras, kas vyksta. Nu, tai vat jau pasirinkai, važiuojam. Nu, gerai. Skambutis, garsakalbis, klausom. Kelintokas Vilius? Penktokas. Turbūt žaidžia tą Minecraftą. O jam dažnai skambinimo taip tiesiog? Ne, niekada. Ir jis gos, ko tu čia nori, aš užsidėmęs? Jo, aš žaidžiu Fortnite'ą. Ne, kažkur nukišęs, jam per Viberį reikia gal paskambinti. Šiuo metu vartotojas neatsiliepia. Pabandyk. Galiu pabandyti. Jeigu tu žinai būdą, kaip pasiekti Vilių, naudok visus man. Nepažiūrėjau. Gerai, aš palikysiu, tau padėsiu. Jo, 10-mečio gyvenimas šiais laikais. Labai intensyvus. Ir Fortnite karjera, kuri... Nu va, per čia bandau. Aha. Va. Nu, kažkur nukišęs matyti laukia. Viliuks dėja nepasiekimas. Ne, nieko nebus. Gerai, kas tada dar? Tai gal mama? Nu, gali mamai. Važiuojam. Ko vardu mama? Svetlana. Svetlana. Kaip malonu susipažinti Svetlana. Bus, aš tikiuosi, nes tikiuosi pakelti ragelį. Būna čia prisišneki ir nesulauki žmogaus balsą. Ne, jin turėtų pakelti galis. Kita, aš dirbu, netraukdyk man. Gerai. Tik minutę reikia. Labas, mam, man tavęs reikia vienai minutėje, aš čia laidoj filmuojasi, reikia, kad tu man atsakytum, nu, tipo, aliasą pažaistum. O Jėzus, tu Marija. Nu, gerai, viskas, aš tau sakau žodžius. Tai tu dirbi savo profesijoje su tokiom virvelėm, kaip jos vadinasi, vat, kur dedi į mašiną? Virvelėm. Nu, ne virvelėm, su kuo, su... Taip. Sakyk.
Siūlai? Taip, taip. Su kuo tėtis pjauna pievą pas mus laukia? Žalia pievė. Kas yra ant ausų krapštukų ten tos viršūnėlės? Kokia yra gėlė raudona, kurias dovanoja po spektaklio? Ką mes turim namuose nešiojama svetainėje ant... Kompiuterį. Į kur reikia, žodžiu, toks daikčiukas su daug puslapių, kur su tušinuku gali parašyti... Ne. Užrašų knygelę. Taip. Piešinį, žodžiu, pas mus ant sienos kaba tas iš Škotijos. Paveikslas. Taip. Opa! Septyni žodžiai. Labą dieną, Svetlana. Labą dieną. Mano vardas Timūras ir pas mane laidoje Duok paskambint du TV kanale. Šiandien yra jūsų Gintarė ir mes labai smagiai leidžiam laiką. Kaip jūs gyvenat? Gerai. Ar aš jūs labai dabar trukdau? Nu, nelabai. Tai labai malonu, kad mes galim pašnekėti. Svetlana, ar Gintarė geras vaikas? Labai. Labai rimtai? Taip. Ne, aš jūs dabar tiesiog, jūs dabar turbūt tik šiaip sakot, nes visi Lietuva dabar mato. Ar tikrai? Tikrai taip. Nu gerai, o geresnė už Vilių ar ne? Abu vienodai. O, labai teisingai, neprigavosi jūsų niekaip. Labai žavu. Aš žinau, kad aš jūs labai sveikinu, jūs 7 iš 10 atspėjot ir beveik pamušot, nu, susilygino su rekordu, jūs taip visada labai greit mastot. Nu, turbūt. Arba tik, kai dukra paskambina netikėtai gali būti, ne? Nu, gal. Bet būtų ir daugiau, jeigu aš dar neaiškinčiau. Nu, va, va, aš labai ilgai dar aiškinau. Gintarė save čia plaka ir gailisi, kad, neapgynė šeimos garbės. Apgyniai. Labai žavu. Ar šiaip jums skambina Gintarė, va šiaip savo pašnekėt? Skambina. Tai geresnė dukra pasirodo, negu aš esu sūnų savo mamai, nes aš neskambinu. Tai labai, aš labai jūs sveikinu su tuo. Tai Svetlana, aš jums labai linkiu geros dienos ir ačiū, kad jūs padėjot Gintarei pelnyti labai daug taškų šiandien. Dėkui. Sėkmės jums. Iki, ate. Ate. Nu, kokia nuostabi mamytė, sveikinu. 7 taškai yra šio sezono rekordas. Labai neblogas pasirodymas, klausyk. Paskutinis, koks geras buvo paskutinis. Tu su sekundę baigiai sakyti ir nepatilėjusi. Paveikslas. Seni, turėk maždaug. Bravo. Labai neblogas pasirodymas. Mamytė, kaip matėm, mes dabar keliaujam į kitą paskutinę baisę užduotį. Draugai, draugės, dabar metas telefoninių sukčių žaidimui. Čia tik tai žaidimas mum, o tie žmonės, kuriems skambinam, čia yra tikras gyvenimas. Viskas, ką reikės dabar padaryti Gintarei, išsitraukti situaciją iš mano turimų ir įtikinti žmogų, kad tau nutiko taip, kaip parašyta, kad tau reikia pagalbos ir ta žmogus tau turi norėti realiai padėti kažkaip. Ar tau yra šiaip skambiniai telefoniniai sukčiai? Taip. Yra? Yra, ir yra mane beveik apba... Rimtai? Blablabla. Ir tu jiems... Ne, yra mane beveik... Ir tu buvai ir tu jiems darėjai blablu? Ne, buvo mane apgavę taip, kad aš vos nepervedžiau visų savo pinigų. Kaip? Bet čia Londone buvo. Londone? Tai kas, Nigerijos princas ten tavo palikimą paliko? Ne, jie skambino, visų pirma, Anglija apskritai telefonu, labai kadangi daug užsieniečių, tai labai toks akcentas būna sudėtingas kartais suprasti, taip, nes taip. Ten visokie, nu, iš bet kur. Jo. Ir man paskambino ir pradėjo sakyti, kad pas mane yra problemos su socialiniu draudimu, nu, ten su tais visais sodros pamai. Nesuprasi kitoj šaly, kaip ten yra, jo, labai lengva pagauti. Jo, ir sakė, čia jums grėsia teismai, čia jums ateis tuoj laiškas ir ten mane net nusiuntė į to gov.uk, ten į tą svetainę, sako, matot, čia tas pats numeris jums skambina ir buvo tas pats numeris, kaip ten parašytas. Nu, žodžiu, ir aš labai ten jau išsigandau, bet nu, kadangi aš toks ganėtinai jokingas žmogus, aš neturėjau nei savo kreditinės kortelės, jokios informacijos ir aš tiesiog jos sunervinau, man atrodo. Nes aš sakau, bet tai aš negaliu. Kaip tai negali? Tai ką tu nežinai savo kodą? Ir tai toliau sakau, nu, nežinau. Ir tada ten grįžo mano vienas iš draugų ir jisai pamatė, kad aš visą drebantį išsigandusi ir jisai sako, kas yra, sakau, man čia skambina, aš nesupratau, ką daryti, čia man teismai ir jis iškart suprato, sako, duok. Labą dieną, čia policija. Va tai jau iškart jiems pasakė ir jie padėjo ragelį ir dingo. Wow. Jo, mane išgelbėjo. Ar tu esi pati bandžius kažką apgauti telefonu, bent jau vaikystėj?
Esu. Rimtai? Aš esu per draugės gimtadienį, mes pokštavom ir pas mane, kadangi daug visokių random kontaktų, tai mes bandėm suvesti du žmonės, tipo, į pasimatymą aklą. Tu rimtai? Kaip čia veikia? Palauk, čia yra labai kietai. Kaip čia veikia? Nu, mes paskambinom vienam ir dabar aš kažkaip tiksliai neatsimenu, kaip ten buvo, bet paskambinom vienam ir tipo pradėjom ten sakyti, kad esam tas žmogus. Okay. Ten, pavyzdžiui, aš esu Ona ir labai norėčiau, man čia davė tavo numerį tas ir tas, labai norėčiau su tavim susipažinti, susitikime ten ir ten. Ir paskui skambinom kitam žmogui lygiai taip pat sakyti. Tai va. Tai tipo du bičiai susitiko pasimatyme? Ne, ten buvo vyras ir moteris, taip. Tik tais jau vat, su vyru ir kilo problemų. Nu, jisai kažkaip turbūt... Okay. Suprato, kad mergaitės, nu, ta prasme, kad vaikiškas balsas kalba. Labą dieną! Man 25 metai, norėčiau su jumis susidėti. Esu desperatiškai padėti labai. Reikia man beliko. Labai žavu. Tai tu, reiškia, patirties turi? Aš jo, turiu. Tas mane įkvėpė. Prašau išsirink situaciją. Nu, viduriuką reikia paimti. Viduriuką. Gerai, prieš tai kraštą ėmė. Išduodi kraštą? Nu, išduodu. Pažiūrėkim. Labas. Atsirado bičas, kuris sakė, kad pardavinėja voktus daiktus. Esmė ta, kad gali gauti, ką nori, kad gali gauti, ką nori. Net užsakymus priima. Bet žymiai pigiau nei parduotuviai. Gal tau kažko reikia? Aš manau, mes turim labai puikią situaciją. Tai tu, nežinau, tu turi parduoti šitą situaciją, galbūt tu jau pati esi užsisakius pas jį ir tau jis kažką jau buvo atnešęs ir tikrai, sakysi, veikia, žiauriai susitaupo, nuostabi situacija. Tačiau, žinok, savai žodžiais reikės. Čia ne, aš tik negalėsi... galvoju, ką aš galėjau vat, nusipirkti vat, iš žmogaus, kad patikėtų. Telefoną, nu, vat, sudaužiai šitą, nu, telefoną, sakysi, dabar kompą užsakiau. Ten, nežinau, kas ten dar iš namų, sakysi, rūbam priima, net rankinukus, sakysi, labai gerus vagė, va, ten. Tu negali išduoti, kad filmuojamasi ir mes neskaičiuosim laiko. Ai, tu gali, kiek nori viniuoti aplink pirštą tą žmogų, svarbiausia, kad jis patikėtų ir kažką galbūt užsakytų. Arba bandytų tave protinti, sakyti, ką tu darai, mergaitė. Neriu, aš dabar į tavo šitų kontaktų sąrašą vėl. Bandysim rasti žmogų, kurį mes galėtumėm pakamuoti. Va, čia. Mama. Jau mama išnaudota. Mama išnaudota, taip. Mama jau išnaudota. Gerai, žiūrim, kas čia dar galėtų būti. Yra, pažiūrėj, Martina ar Martina? Martina. O Jėzus, čia aš su jie labai seniai nebendravau. Okei. Okay. Matukas yra. Kas yra Matukas? Matukas, jisai irgi iš studijų, gitaristas. Su juo irgi mažai bendrauju, būtų keista. Seniai atvieso. Kas yra Milduch su X gale? Mano buvusi klasiokė čia iš serijos, kaip tu nori, kad aš tave pavadinčiau. Okei, okay. Milduch linkėjimai. Močiutė radau. Močiutė? Nu yra močiutė, jo. Ko vardu močiutė? Tai čia turbūt yra Liudmila. Liudmila, bet močiutė. Bet jinai gali neatsiliepti pasėti, nu, žinot. Kaip gaila, močiutė, vat, norėjau, aš labai su močiutė mėgstu pabendrauti, tu neįsivaizduoji. Nu, gerai, mokytoja Dalia, kas yra? Nu, mokytoja, tik kuri, nebežinau. Ką moko irgi neaišku. Nebeatsimenu. Okei, okay. Kas yra Monikos mama? Tai čia turbūt tos draugės mama. Okei, okay. Irgi turbūt seniai nebendravo, ne? Ir irgi būtų labai keista paskambinti iš niekur. Gal jūs norit voktų daiktų, mamą? Taip. Paskui gerai, kas čia dar toliau yra? Yra Nijolė, tiesiog Nijolė. Kas yra tiesiog Nijolė? Nežinau. Yra tiesiog Povilas, pavyzdžiui. Povilas, man gal mano klasiokas, irgi su jo sėdė. Irgi seniai. Okei. Okay. Kas čia sakau, dar? Sakau, aš pas mane jau su numeriais. Geniali mintis. Tau gyvilius bandėt skambinti. Aš žinau, buvau apie tai pagalvojus. Vilius. Skambinam Viliui, nes aš labai tikiuosi, kad Vilius pakels ir mes ir Vilius, jaunas žmogus, tiek svajonių turi. Jis tikrai nori daiktų. Jo, bet tai kokį jam čia daiktą prastumti? Telefoną? Ne, jis tegul pats užsakinėja. Jisgi užsakymus priima tas tavo vagis. Taip. Sakyk, Viliau, ko tu nori, tau pavoks. Ai, kažkaip su morale biškai prasilinkė. Mes, čia yra viskas... Kokį aš darau pavyzdį, Vili? Čia yra žaidimas ir tu parodysi, kad pasidaro, bet kokia gerai. Kančia paskui po to žmogą planko. Gerai, pala, tai kaip čia jam reiks sakyti? Viliau. Alio? Labas, Viliau. Labas. Ką darai? Dabar nori tuoj tvarkysiu. A, gerai. Šitą klausyką, aš čia tau skambinu
žodžiu, man čia tokį pasiūlė žmogų, kuris perparduoda visokius daiktus. Ten, nu, vos ne, ką tik tais nori, tą jisai va, suranda, ar ten iš kitų pavogė ir tada perparduoda. Tai aš galvau, galbūt telefoną, žinai, naują pasipaimti ir galvau, gal ir tu ką nors nori. Aš nežinau, kokie ten daiktai. Nu, realiai vos ne... Nu, viskas, ta prasme, tik tai žinai, kad jie vokti, tai čia dėl to jie žymiai pigesni yra. Bet šiaip sakau, vat, ką pasakysi, vat, aš telefoną galvoju, mano čia viena draugė labai dviračio norėjo, tai galvoju dviratį nu, susiorganizuoti, tai va, galvoju, gal ir tu kažką nori. Nežinau dar, nelabai žinau. Bet pagalvo, kažką gal galima, tau kažką naują norėtum turėti. Gal... Ja, pagalvosiu. Gal kompą ar telefoną, matai, čia, žinai, reikia greitai, nes jie... Na, aš kompiuterio tai gal ir norėčiau. Jo, norėtų mane, bet ir nieko, kad voktas? Nieko, kas tai? Viliau, labą dieną, čia pareigūnas vardu Timūras, klausyk, ne pareigūnas, klausyk, pas mane laidoje, duok paskambinti šiandien yra Gintarė ir jai buvo užduotis tave telefonu apgauti. Jokių voktų daiktų šiandien jinai neparsineš, klausyk, kur mes tave pričiupam, ką tu veiki? Aš dabar ruošiausi tvarkyti skambarį. Supratau. Ar ilgai tu ruošiesi tvarkyti skambarį? Įtariu, kad dar bus žaidžiama truputį prieš ruosimąsi, ar ne? Nu, gal. Fortnite'as ten viską. Kaip tau sekasi Fortnite'as beje? Gerai visai. Rimtai? Kaip tave rasti, jeigu norėtus kas nors tam pažaisti? Ką, Fortnite'ą? Jo. Jo, galim. O kaip tave rasti reikia? Turi savo tą niką? Aš ją turiu. Labai gerai. Tai aš manau, kad mes pažaisim, nes man patinka, koks tu atsipūtęs esi bičias ir, žinai, tokius draugus reikia turėti. O tau tikrai vokto kompo norėtųsi? Ką? Tau sakau, tau tikrai vokto kompo norėtųsi? Nu, jo norėtųsi. nuostabus, brolis. Viliau, ačiū, kad tu pakėlė ragelį. Sėkmės tau geros dienos, buvo malonu susipažinti. Iki. Iki. Viso, iki. Atsipūtęs bičios, bravo, bravo. Jo, o gerai. Norėčiau kompo visą. Nuostabus brolis, Viliau linkėjimai didžiausi, bravo. Ir tas žinai, kad aš to eisiu tvarkytis, ruošiausi. Jo, kai kurie vyrai būna iki 35 metų ruošiasi tvarkytis ir niekaip nesusiruošia. Bravo, nu klausyk, aš tau gražinu tavo telefoną, tu gauni visus taškus turėtus tau šiandien. Labai nebloga, kaip tu vertini visą patirtį? Nu, galvau, bus baisiau, aš labai bijojau, galvau, kad kažkokiem labai reikės žmonėms, su kuriais visiškai nebendrauju skambinti ir tada būtų labai baisu, bet nu, tai šiaip žiauriai smagu. Turbūt Monika buvo toliausiai iš tuo, ar ne? Ne, mes ne? Su jie bendraujam. Jo, ir aš kažkaip net atsipučiau, nes jis buvo pirmas žmogus, kuriam skambinom ir galvau, nu, jinai tikrai suprastu. Okay. Ar patiko meluot broliai? Jo, man labai jo atsakymai patiko. Taip, labai nuoširdus tokie vaikiški, žinai. Taip, toks. Jo. Jo, kompo norėčiau. Gerai, nu, draugai. Bet jis voktas, nieko. Nu, nuostabu, prašau, kokie lankstus žmogus, lanksti moralė. Bravo, tai aš sveikinu tave, gražinu tau tavo telefoną. Ačiū. Linkiu tau jo nepamesti, arba turėti, nežinau, gal naują, nes jau su šituo tikrai matau, kad teko matyti sveikinti. Jo. Gintarė labai dabar visi dar irgi nekantrauja sužinoti, ar Zigmas ką nors mum atrašė. Tas linksmasis žmogus, kuris pošypsina, turbūt slepia, kaip visi aktoriai, didžiulis skausmas. Atrašė. Ką parašė? Jisai dar paminėjo mane, bet nu, žvengą numetė, tai žinai, suprato. Tiesiog. Tuoj palauk, pažiūrėsim. Tiesiog sureagavo emodžiukų į komentarą. Ir parašė. Parašė? Vėjas man plaukų suvėlė. Nuostabu. Bravo. Bravo, Zigmai. Tai nuostabu. Tai ką sakė? Dar tada paskutinis klausimas. Kur tave būtų galima išvysti artimiausių metų? Teatre, filme, spektaklį, seriale? Nu, aš dabar labiau už kadro dirbau, ten režisierius asistentė, choreografija, ten dėstyta. Mm-hmm. Tai turbūt greičiausiai išvyst galima muilo dramai. Muilo
dramai. Draugai, tai sekit Gintarę, mylėkit, žiūrėkit, ką jinai daro, o mūsų kita laida lygiai po savaitės. Likit su DTV, nes čia yra mūsų visų namai. Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty Wise Unisex. Jai ir jam.